švietimo įstatymą ir jame išvardintų švietimo tikslus. Paminėsiu tik kelis. Išugdyti kiekvienam asmeniui vertybinės orientacijas, tapti doru, siekiančių žinių, savarankišku, atsakingu, patriotiškai nusiteikusiu žmogumi. Užtikrinti valstybinės kalbos mokėjimą, gebėjimų savarankiškai kurti savo gyvenimą ir sveikai gyventi. Stiprinti visuomenės galias, užtikrinant demokratinės valstybės raidą. Perteikti asmeniui tautinės ir etinės kultūros pagrindus, humanistinės kultūros tradicijas ir vertybės, laidoti sąlygas asmens brandžiai, tautiniai savimoniai, doroviniai, estetiniai, moksliniai kultūrai, pasaulėžiūrai formuotis, taip pat garantuoti tautos krašto kultūros tęstinumą, jos tapatybės išsaugojimą ir nuolatinį jos vertybių kūrimą. O mūsų Konstitucijos 26 straipsnis sako, niekas negali kito asmens versti, nei būti verčiamas, pasirinkti ar išpažinti kurią nors religiją ar tikėjimą. Tėvai ir globėjai nevaržomai rūpinasi vaikų ir globotinių, religinių ir dorovinių auklėjimų pagal savo įsitikinimus. Viskas. Šitų dviejų įstatymų, iš kurių vienas yra aukščiausias mūsų valstybėje, pilnai užtenka, kad būtų pabaigtos visos diskusijos apie taip vadinamą gyvenimo įgūdžių programą ir jos menamai galimą naudą. Nereikia nespecialaus teisinio išsilavinimo, kad galėtume pasakyti, kad tai yra visiškai akivaizdu. Aš ne veltui paminėjau konstitucinę tikėjimo laisvę. Kodėl? Kodėl šitos valdžios antikonstitucinių veiksmų laikotarpiu atsirado tikėjimas mokslu, nors mokslas niekada nebuvo tikėjimo objektų. Mokslas visada buvo bandymų, eksperimentų, ieškojimų, tyrinėjimų, klausimų kėlimų ir diskusijų forma. Kas įvyko? Per keliarių metų pandemijos laikotarpį buvo išplauta mokslo sąvoka. Kaip kas galėtų pasakyti, galbūt pro užpakalinės duris. Ir dabar po mokslo apsiaustų yra kišama viską, kas tik norima. Mokslas staiga išrado begalę lyčių. Mokslas nustatė, kad ankstyvo seksualinio susidomėjimo skatinimas vaikams nekenkia, o yra naudingas. Mokslas patvirtino, kad vyras gali tapti moterimi. Mokslas sužinojo, kad seksualinių santykių įvairovė ir didesnis kiekis yra gėris vaikams. Mokslas suprato, kad viskas yra paaiškinama ir pagrindžiama, jeigu to reikia valdančiai ideologijai. Tikra Orvelo distopija 2023 realybėje. Distopiją bandoma prakišti kaip realybė, kaip mokslo nustatytas ir patvirtintas mokslinis faktas. Religija ir tikėjimas pakeičiami ideologiškai indoktrinuotų mokslų. Ir čia gudragalviai teisės ekspertai pasakys, čiagi netikėjimo, čia mokslo klausimas. Mokslui negalima netikėti. Štai ir atsakymas, mylėjai. Kodėl mokytojo profesija, nors garsiai pavadinta prestižinė, iš tiesų jau 30 metų yra pamotės vietoje? Kodėl mokytojams tik žadama ir niekada netęsiami pažadai? Kodėl mokytojai vis vėl ir vėl patikė šitais parsidavusios valdžios melagiais? Istorija jau matė, kaip marksizmas nugalėjo Rusijoje, nacizmas Vokietijoje, istorija patyrė kultūrinę chunveibinų revoliuciją Kinijoje, išgyveno Mianmaro siaubą, o mes dabar visi išgyvename vienintelę teisingąją ir neklystančią, vis žadančią, bet niekaip neatsistatydančią ir valstybei visiškai jokios naudos neduodančią vyriausybę. Kodėl premjerė ir ministrai nežino, kiek gamtoje yra lyčių, kiek yra 2x2, ar kodėl neskiria karvės nuo vištos? Negi kas nors iš tiesų galvoja, kad jie yra visiški debilai. Ne, tai yra nuo senų sovietinių laikų įvaldytas padlaižiavimo menas. Ir nors kai kuriems iš jų net neteko gyventi brandaus socializmo sąlygomis, bet matyti jų tėvai ir seneliai ant tiek persisunkę parsidavėliškumo, nemąstymo ir nuolankios tarnystės šeimininkui dvasia, kad jie tą vergystės sindromą įtraukė su motinos pienu ir užfiksavo su pirmuoju tėvo atvaizdu. Jie dabar kūrė Lietuvą pagal savo atvaizdą. Ir visų likusių Lietuvos gyventojų nuomonė, mintis, lūkesčiai, norai, vertybės jiems yra giliai nusispjauti. Šitas Trojos arklys, pavadintas gyvenimo įgūdžiais, jau stovi mūsų mokyklų kiemuose ir iš jo pilvo su kovos šūkiais pasiruošę garmėti
visi šlušniai, šukytės, lygybės, įvairovės namai ir kiti, kabutėse, teisingi mūsų vaikų lektoriai, kontraktoriai, ekspertai, konsultantai. Ar dar atsimename, kiek gražių pažadų, kaip viskas čia bus gerai, kiek graudžių rypavimų ir klūpėjimų prie Matuko kapo buvo su vaikų teisių apsaugos sistema. Šiandien vyksta tas pats spektaklis. Stambulo konvencija negalėjusi patekti pro paradinius vartus, šiandien pabrūkusi uodegą, apgaulės buntų bando įsmukti pro užpakalinės duris. Jie sako, kad mūsų vaikai jau ne mūsų, o valstybės, nes jie nuspręs, ko, kaip ir kada mokyti mūsų vaikus, kokias vertybės jiems dėkti ir kas teisinga, o kas ne. Jie tą jau sako atvirai. Jie ateina mūsų vaikų. Ir tik nuo mūsų, nuo kiekvieno iš mūsų priklauso, ar mūsų vaikai liks ir užaugs su mumis, ar jie liks mūsų vaikais. Ačiū.